Yra, yra šiandien jukas. Plazdena. Laikykis, laikykis. Jo, daiktus išėmiau beveik visus, tai jau čia lengvutinai, kaip būrė. Bet vat, laikos, laikos. Neblogai. Ką? Laikas šokt per tvorą. Ir važiuoti į pilį. Hi there. How you doing? Good. How can I help today? It's like Castle Garden 45, right? Yes. Okay, so I'll take that one. Okay. Yeah. Thank you. Bye. Gavau bilietuką ir žemėlapį. Planą. Į pilį. Jau man įėjimas patinka. Toks jungle. Wow. Geras. Fontaniukas. Sodai. Reiks kažkur dviratį numest. Nu gerai atrodo, ką reikia eiti į vidų. Šiaip bevažiuodamas čianais tik tais perskaičiau, kad čia nėra tikra pilis. Gal tas kažkiek nuliūdino, bet paskui paskaičiau, kad šitoje pilyje vaidenasi. Tai vėl nuotaika pakilo. Jo, šiaip iš tiesų čianais yra vieno turtingo verslininko ir politiko pilis, namai, kurie buvo pastatyti senokai. 1871. Ir net 43 asmenų reikėjo aptarnauti visą šitą pilį. Sodą, ūkį, karves, tai buvo dideli namai. Ir kaip, nu, Google'as rašo, kad tokia kaip ir vienintelė pilis visoje Zelandijoje. Aišku, jinai neturi kalėjimo, neturi kažkokių kankinimo aparatų, ar kaip visur kitur būdo pilyse, ar gynybinių bokštų. Bet pagal savo struktūrą, tai kaip ir pilis, kuri daug kainavo ir net 70 tonų, kaip sakė, stiklo. Kad įstiklinti šitas visas terasas buvo atvežta iš Venecijos. Tai žodžiu, žmogelis prie babkių buvo.
Hi. Welcome. Do come in. Thanks. Yeah, sure. Sure. This one. Wonderful, thank you. Not that I can read it. Thanks so much. This helps you find your way around. Ah, okay. Thank you. The best place for you to start is to go downstairs. Yeah. On the left is a history room. It's a history room in Lanark. The man had this house built. That's the temple. Okay. And in the room next door, a short but very interesting video. It gives a more recent history. More about the people who own the house today and its restoration. When you're finished, go back up, turn right, and follow the veranda right around to the red music room. And just work your way through the planning that we're doing today. Yeah. Okay. You can take photographs inside if you wish, but they ask that you turn off the flash. Yeah, sure. So I hope you enjoy the tour. Yeah. Thank you for coming. Thanks. Thank you. Thanks so much. Are you happy with the description? Yeah. Yeah. Good. Nu jo, kaip paskaitai, iš ko pastatyta šita pilis, tai kosmosas, medžiagos iš Veilso, iš Prancūzijos, iš Belgijos, iš Italijos, iš vėl Venecijos, Marselio, Tasmanijos, Australijos, žodžiu, Šiaurės Amerika, tu prasme, viską tempia čia, kad tą pilį pastatyti, kosmosas. And the fullness of Cromwell, nature was regaining man's creation. The castle needed restoration, needed life, need love. We decided... Kiek skaičiau, tai šitą pilį pastatyti reikėjo 300 žmonių. Statė ir statė keletą metų, ten 3 ar 4 metus. Pakankamai greitai, bet ir daug darbo jėgos buvo įdėta. Tai kiek domėjausi, tai šitoje pilyje ir aplinkui buvo ne vienas serialas ir Netflix'o serialas nufilmuotas, tai gan tokia populiari vieta. Ir kiek skaičiau, tai Larnakas, kai čia pastatė, ten gal 74 metais užbaigė ir 1-8 9 kažkiek, nu žodžiu, ir ten po 20-30 metų buvo ir asmeninių problemų, ir finansinių problemų, žodžiu, tokių nuopolių gyvenime pas jį ir nusižudė. Tai vat, tai va būna. Ir sumaišiau, ne 70, o 20 tonų stiklo buvo atgabenta iš Prancūzijos, nes vėčinai svyrauja stiprus. Tai taip maloniai čia sėdėti turbūt nebūtų labai fainai be šito stiklo, kadangi viskas yra ant kalno. Ir nuo tam tikro kampo matosi visą miesto panoramą ir vandenyną vaizdas, tai Larnakas nusprendė čia įstiklinti viską. Tai reikėjo nemažai atsigabenti stiklo. Nu tai kur tie vaiduokliai? Restauracija. Wow. Prabangi taip. Geras. Aštuoni, septyni. Jo, panašiais metais jis ir nusižudė, kiek skaičiau.
Nu, visai gerai čia. Taip autentiška viskas. Valgomasis. Jo, tai kai jis nusižudė, nu, aišku, liko šeima, tai jei neklystų 900-ųjų pradžioje šeima pardavė visą šitą pilį ir toks buvo truputį sąsninkis joj, nieko nevyko, apsileido jinai ir tada jo pradėjo eiti kalbos, kad joje vaidenasi, pats ir Varnachas savininkas ir asmenys, kurie čia nais dirbo. Tai buvo net čia tokių vaiduoklių medžiotojų atvykę ir laidų atvykę filmuoti, kad ar čia tikrai yra tie paranormalūs reiškiniai iš toje pilyje, ar čia vyksta, ar tik tais mitas. Tai taip ir nesupratau, ar mitas ar ne. A, jo, skaičiu apie šitas lubas. Tai jas išgraviruoti ir padaryti va tokias, kokios čia nais yra. Čia yra visiškai autentiškos. Užtruko 6,5 metų. Tik tai šitos lubos. Čia tos vestibiulio. Pagrindinis įėjimas. Aš čia įėjau. Tai čia, kur visi svečius pasitikdavau. Nu jo. Jo, tai paskui buvo truputį toks įsastingi šitai piliai ir paskui perėmė kažkokią šeimą ir pradėjo restauracijos darbus. Jo, restauracija, paskui tokie jau vieši atidarymai ir paskui visiškai toks, kaip va, muziejus ir prieinamas visiems turistams. Dirba visus metus iš eilės. Miegamasis. Ai, jau tiesa, juk su anglim pasišildydavo. Jo. Autentika. Va, štai va tokį vaizdą ir turi pro miegamojo langą. Visai neblogai. Arba va tokį. Į vidinį kiemą. Čia viršus. Lemo vaizdas geras. Sakyk, ką nori. Dunedinas tolumoj. Įlanka. Sodas. Vandenynas. Tenais. Albatrosų centras. Ir nusileidus nuo viršaus štai ir vonelė. Nu jo, ploto netrūksta. Čia ir vaikų kambariai. Naujagimių. Dvi lovelės. Tai tarnaitės turbūt ir prižiūrėdavo. Čia nespėsi lakstyti iš vieno aukšto į kitą aukštą. Prižiūrėt vaikų. Nu va ir
pilies pabaigoje jau suvenyrų parduotuvėlė. Ir taip atrodo viskas taip aristokratiška, prabangiai, nu, visas interjeras ir panašiai. Ir tada ateini ir žiūri, va, štai va tokie suvenyrai. Jo, what's up. Visiems fokus rodo. Irgi galima nusipirkti. Jo. Nu ir sodas prasideda. Šiaip pastebėjau, kad dauguma visų turistų varo į sodą. Gal dėl kainos, ne daug kas nori mokėti. Kem $5 su sodu ir pilimi įėjimu. Tai perka pigesnį variantą. Kur tik tais sodas įtrauktas. Šiaip sodas yra laimėjęs tokį gan rimtą apdovanojimą, kaip toksai vienas gražiausių. Ir tai buvo pirmasis, nu, tų buvo skirta apdovanojimų keliems jau sodams. Bet šitas sodas buvo pirmasis, kuris gavo pietinėje saloje. Jis irgi buvo truputį kitaip rekonstruotas nuo originalaus išdėstymo. Aišku, čia turbūt vasara. Viskas labiau sužydė ir subijoja. Va, iš saulės į debesis kažkokius Brightono paplūdimys.
jau nutolo nuo Dunedino. Danat. Įvairiai čia visi tarė. Žodžiu, Dunedin. Tai šiaip vienas mačiau komentatorius YouTube'e rašė, kad nuo Lietuvos tai yra labiausiai nutolęs miestas pasaulyje. Apie 17,5 tūkstančių kilometrų. O kas jau dar toliau, sakykime, kaip tarkime, nežinau, tarkim, kokios Kuko salos ten, Prancūzų Polinezija. Tai jau yra arčiau iš kitos pusės, skrendant prie kitą gaublio pusę. Tai, žodžiu, Dunedinas buvo tolimiausias miestas nuo Lietuvėlės nutolės. Jis va ten tolumoj liko man. O aš toliau keliauju į pakrantę, į pietus, link piečiausio taško Zelandijos. Dar užtruks truputį man to kelio, bet jau pakankamai greit. Ai, dar mačiau, kažkas klausė, ar Vilui pasakojau, kad perplaukiau Atlantą. Iš tiesų, kai aš jį pirmą pataginau Instagram'e, kažkuris iš mano sekėjų Instagram'e pats jam parašė. Ir tada mes, kai jau susitikom, kur va mėgo ant to skardžio, tada Vilas jau pats paklausė, o, oh, just through Atlantic last year. Ja, sakau, perplaukiau. Tai, nu, prie laužiuko pašnekėjom. Buvo jam klausimų apie valtį, apie šiaip logistiką ir kitus dalykus, tai jo, buvo įdomu žmogui. Wow, čia kokie tuneliai. Dar parodžiau tą video iš 7 News Amerikos, tai jo, viską suprato. O, per pereina. Nu, šiandien visa dienelė palei prieš vėjuką. Tairi mouth, stay, play, enjoy. Ir jau 6 vakaro. Dabar jau kelias suks nuo vandenyno. Tiesiai į kalvelę, kurią man reikės peršokti. 305 metrų sukilimas. Tai nežinau, šiaip turbūt dabar važiuosiu palei upę. Reikia kažkur stot. Krapnoja, temsta. Nieko gero. Nu, tikras ruduo. Paskutinis rudens mėnesis prasideda Zelandijai. Nu ir už mėnesiuko žemužė. Galėsiu Last Christmas dainuoti ir žiūrėti vienas namuose. Tararatam, tam. Upės žiotys išteka į vandenyną. Čia reikia stot prie pakrantės. Čia mačiau ant Google Maps'o baidarių įleidimo zoną, rampą. Šalia jaučiu statysios palapinę. Lietutis ateina. Nu va, kad ir čia. Visai puikiai. Ant iškišuliuko. Čia prie plaukėlė. Stataus, kol dar čia visai neįsilijo. Nes debesis tokie neprognozuojami. Nebloga vieta.
laivelis. Ten mano palapinė. Žiūriu, šviečia, galvoju, ateisiu apžiūrėti. Žvejybinis. O, biškiai gėdrinasi. Dabar kol kas 10 laipsnių. Visą dieną buvo 10 laipsnių. Jeigu prasigėdrins, tai biškiai pakris temperatūra. Turim šiandien vakarienę į temą. Rūkytas. Rūkyta lašiša. Su pipiriukais. Už šitą sumokėjau 8 dolerius, tai čia kokie 4-5 eurai. Jo. Pagalvoju, teisiu čia. Geras apšvietimas. Dar nėra šalta. Kažkaip vėjas aprimo. Tai galima ir čia pavalgyti. Turiu palapinį, darom. Vėčių šiandien nusipirkau. Turiu šiaip darom. Vaisių salotų skardinę. Turiu morkyčių. Ko dar turiu? Sūrio. Grūdėtos varškės turiu. Gyvensiu. Skanu. Pirma rūkyta žuvis. Šioje kelionėje. Pavaldžiau dviratį, kad jeigu užpūs gūsis, nekristų iš čianais. Lendo, krapnoja. Taip, tai vat, pasiekiau kokį čia miestelį tą Tairį. Tai yra miestelį, tada rytoj šaunu per šitos kalnus ir toliau judu į pietus. Dar čia biškį pasimakaluoju. Dar čia ir iki Bluffo. Piečiausias miestelis ir tada keltas į salą. Nu jo, ir to dar čia taip vėjas pūs. Ne, taip eis. Nu žodžiu, dar prieš vėją kaposiu ryt po ryt. Paskui vėl sukasi vėjas. Dabar nėra šiltas šiaip iš tiesų vėjas, kadangi iš pietų. Tai čia varo nuo Antarktidos tas vėjas toksai. Čia mano gerybės. Visko yra, bet aš labiausiai dabar uogyčių noriu. Biškių uogų. Ir gal biškių čokolėt. Reikia kažkaip stengtis anksčiau atsikelti, kad tas dienas produktyvesnės būtų. Nes nu jo, dienas trumpos, lietaus tik daugės, tai jau reikia kažkaip pradėti anksčiau tas dienas. Kad tu kilometrų susirinktų. Šiandien nedaug. PM2, PM3 kilai. Nu, pilis užtruko, dar šiaip vėlai atskėliau. Aišku, galiu ir po PM kilų mintą. Ne problema čia. Laiko užteks. Bet, jo, būtų fainai iki žiemos, iki per va šitą visą mėnesį. Biški, kažkiek nutolt nuo to pietinio taško. Aišku, pavyks tikrai. Manau, visai nemažai pavyks per tą mėnesį pajudėti. Aišku, dar iš pietinės salos, tai tikrai neištrūksiu per mėnesį. Reikės biški daugiau turbūt laiko. Bet per pusantro, manau, išvažiuosiu. Plius šiandien dabar laukia kaip ir gražiausi vaizdai iš tiesų. Vieni gražesnių tokių. Dabar ateinančias turbūt, nu, po salos ir jau kai kilsiu vakarinę pakrantę. Bilford Saudas, paskui tas dar kita, nu ten bus gražių vietų, bus ir lietaus. Tai vat, einu kramstot, rink kalorijas, jums gerų šiltų dienų. Stiksime rytoj. Iki.